Kristus ves meną. Yeah.
Kęstutis nuo šiol nebijos. Matot, ką jie pridarė. Nebijok, nebijok ir paskui stovi. Ačiū. Gerasis Viešpatie, meldžiame tavo ypatingos palaimos ir paramos šiems žmonėms susirinkusiems šį vakarą, šioje šventėje dalyvaujantiems. Liek savo malonės lietų, savo dangaus karalystės artumo džiugink juos, kad turėtų įkvėpimą viltimi keliauti link tavęs, kuris gyveni viešpatavo per amžius. Te palaimins gerasis Viešpas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Lydi mus visus Viešpaties malonė ir ramybė. Amen.